What? Labas rytas. Užsimečiau čia va už krūmų. Kilimėlį mėgmaišį, visai karšta vakar buvo vakare, tikrai net nebuvo šalta. Čia va dviratukas, čia va ta įmonė, o vakar, kur filmavau, buvo kita pusė. Kažkaip apėjau aš čia aplinkui. Visai gera vieta. Jau. Beveik 6 ryto. Ir reiks judėti toj. Realiai iš kelio visiškai neišklydau, čionai pabaigiau vakar. Šalia čiučiut biškelį, vat ką tik pakrapnojo, dėl to ir atsikėliau. Bet tai čia gerai po medžiais, va. Nu ką, šiandien į kelią vėl. Va, taip maždaug atrodo. Čionai va krūmai, dar buvo ir čionai krūmai. Čia va žvyrtakis, jau eina dvirtakis tas, kuriuo man reik važiuot. Čia mašinų realiai nei vienos nepravažiavo nuo vakaro. Tik kelis dviratininkus sutikau dar, kol ten sėdėjau. Na. Kažko apsiniaukė išties. Nu jau šviesu, žodžiu, spraitas damuštas, belgiškas vaflis suvalgytas, visada šiukšlės. Jeigu mažai susikišu čia, kad nepamiršiu užsimest. Arba jeigu daugiau, nu jo, jau ten įmaišu ir tada kažkur reikia paką, bet tada kartais būna prasivežioju pusę dienos. Labas rytas! Kalamės! Va, kaip žmonės miega, kaip stoteliai, trysi liktais. Jeigu aš teisingai suprantu, ten dar indai ant stalo palikti. Aš dabar palei upę toliau, o ten galima važiuoti irgi, bet bus tarp miestelių, bet kamino eina palei upę. Nu va, atvažiavau į Bois miestelį, Bois. Trai kilometrą jau turiu, dar tik pusę 9, baisiai noriu kavos. Dar čia sustoju, reik pasigūglint kokią nors kavinukę pasiimt. Ir man dar taip tiesiai ir į kairę, vat pro miestą visiškai tai neves. Pasižiūrėsim, gal suksim dar. Va, tenai bažnyčia jau varpai nuo ryto gaudė. Gražu čia. Tiesiai į senamestį. Kažkur čia kavinė mano bus. Nu va, va tokių
tokių visokiausių sumuštinių, ne tik savo dydžių yra, grepsiai visokie mišrainės, tik čia brangiau, nes čia tokia greita pardė, kolas reikia pasiimti. Čia va tie makaronai va, tik čia iškeli tikrai brangiau. Salotų va visokio, čia žodžiu yra pasirinkimas, bet čia dar maža pardė. Express, o dideliai tai ten iš vis. Čia kažką nusipirkau kaip blinelį su šokoladu. Nu, bus įdomu pasižiūrėti pusrytukam. Tai vis kažką paimsiu visada naujo ir išbandysiu. Atrodo skaniai viskas tenai, tai reikia paivairinti šiek tiek. Va, čia tai įspūdinga. Laiptai išpaišyti. Šiaip miestelis tai toksai paprastas, miestas kaip miestas. Palieku Bais, išvažiuoju toliau. Karmino ženkliukai. Nu va, maždaug tokie stagai, kitoks šiek tiek tipažas iš ties šitą miestelį. Kaip ir čionai. Man dabar tiesiai, o pagrinde va tokie ženklai, kamino ženklai. Aukšties beveik nėra, bet yra kiti, bet vis tiek greitai visai senka telefonas, naudojant tą GPS'ą, eina greičiau powerbankai. Bet aš manau, kai žengsiu į Ispaniją, ten bus visiškai geras žymėjimas ir tada jau ne taip jau patarka, tai va. Tai dabar dar 50 km iki tokio to Taurus miestelio, gausim štampą, dabar įsimontuot. Už manęs baipakeriai. Daugiau, daugiau, palei upę, tai populiarus maršrutas, jau sutikau, sutikau. Hello. Orlygas geltonas. Danijos vėliava. Jo. Bet tai kaip įdomiai pas jos ant galo. Tas maišas taip uždėtas. Kitaip nei pas mane. Aplaisto mane. Eina, savo. Spėjau tik tai ranką po telefonu. Greit, kad telefoną neužlėsiu. Gerai, šiek tiek atsikaipinau. O šiaip va, mano maršrutas šiaip susideda iš 39 net dalių. Ir yra ilgiausias. Šitoj Prancūzijai. Šiaip be tų pagrindinių keturių kelių Prancūzijoje dar yra keletas. Bet praktiškai mano... Ne, ten baig nuvažiavau. Bet praktiškai mano gal nėra populiariausias, nors irgi aišku populiarus, bet tas Lepuy irgi populiarus ganėtinai Prancūzijoje. Tai va, tai ta, dar mano maršrutas realiai vadinas Camino Paris arba Camino Taurus ir dar kažkokie du pavadinimai yra jam. Nu čia žodžiu, kaip nori, taip vadini. Bet ar peškom pavyzdžiui eičiau, tai manau, kad ne. Nes tiesiog ilgi atstumai, kai kur, nu tiesiog realiai dviračiu viską gali nuvažiuoti. Tai jeigu dėl laiko, pavyzdžiui, žiūrint, tai tikrai dviračio. Realiai peškom prancūziško, ne. Nu, jie va mėgsta tokius namus, tokias va visokias.
laukai dažnai būna išpešti vazonais ir namai, to prasme, tų gėlyčių, to visokių tokių dalykų pilna. Iškilau į kalną, kad žalia pasivazinėčiau nusileidžiant. Va čia tai geras kelias. Ai, negaliu. Lietuviškai jau, lietuviškai. Rimtesnė įkalnė. O toks kelias yra blogiausias man. Akmenukai, žoskai, kratos ir technikai nėra gerai, ir kompui nėra gerai, tai ir dviračiai net nėra gerai, tai ir mano rankom nėra gerai. Bet kaip nors. Šiandien nemažai kamino. Užkilau vėl į kalną šiandien. Į kalną, nuo kalną, į kalną, nuo kalną. Jo. Gerai, kad ne taip karšta dar šiandien. Dar vienas kelis sutiktas miestelis. Irgi gražu labai. Nu, vat ir matas tą Prancūziją, va tokia išties. Ne, dabar man į dešinį. Centriukos. Vat su mano dviračiu yra problemytė su daiktais ir žmonėm, visada tokiose vietose reikia vestis. Gali šiaip pavažiuoti, bet kai kur net negalima, žaidau kur zonose draudžia. Kartais gerai ir prasėjti. Na tai va, toks tas centriukas. Gatvė. O tokių va pilna. Ir dar garažas jie mėgsta puošti. Irgi tokiais augaliukais vieną pusę, vieną šoną. Gal kažkur užmatysim. Irgi. Floristika visur. Visur, visur. Nors. Šiaip gėlių parduotuvų, tai kažkur ten. Kalną į kalną šiandien, šiek tiek varginantį dieną. Beveik pusė šešių turiu spėti iki septynių kito centro štampą, bet jau beveik turiu 300 km, dar 5 km ir viskas. Tai tiesiog išvažiuosiu iš centro, iš miesto ir visą nakvynę. Pasitalus atvažiavęs. Sakau italus, prancūzus. Gali prisišaudyti tokių idėjų savo sodui ir namam. Augalų įvairovė pas prancūzus yra tikrai didžiulė. Visur, žodžiu, išpuošta. Labai gražu visur, išties.
Nors man čia pašnesu prie gėlių žmogus ar prie augalų. Bet, nu labai gražu visu. Į kiekvieną kiemą pasižiūri, vis kažkas yra gal keliose, gal ne itin, bet praktiškai visur. Žaluma, žaluma, augaliukai, medeliukai, gėlytės. Net ir čia viskas sutvarkyta, gražu. Sugalvojau frazę. Prancūzą dažnai sodę sutiksi. Nu, realiai. Kelias tai Dievi Marija. Ar dvirtakis, ar čia. Visą laiką. Baisu iš ties. Nu, atvažiavau, tuoj gausim. Štampą, vos spėjau. Pusė 7, iki 7 dirbu. Oho, koks ten centriukas. Labai prancūziškas. Ten vazonai, žodžiu, žiedose stovi. Medžiai va, medžio alėjos, visur tos alėjos. Belio kas, gavau štampą. Žodžiu, tai Paryžia už čianai. Tada tas, tada šitas. Ir tada čianai kažkaip sutalpinsiu. Jeigu ką, per vidurį paskutinį šausiu. Viskas nice, spėjau. Fū, bet jau yra nuovargas šiandien. Jau sunkiai atmyniau iš ties. 111 jau ir dar tokiais visokiais keliais. Ir reiks išvažiuoti dar iš miesto, tai čia apie 15. Nemažai šiandien bus. Reik dar į portą labai kažko atsigerti nuot šaltą. Vėl prisipirkau nesąmonę žodžiu. Kažkokie tokie labai populiarūs. Yra ir su vaisiais, yra ir šokolado, yra ir su riešutais, bet iš pardės net pigiau. Mačiau kepiklėlėse vaisiai populiarūs. Užmačiau kažką tokio. Bei dar pasiėmiau kažką tokio, aišku, saldainių. Aš vaisiai mėgstu saldainius, tai nu žodžiu. Gerai bus. Nu šitie tai žiauriai skanus. Taip ir testuosiu maistą po maisto. Čia tai stotis. Didžiulė. Dabar jau yra autobusas. Šitam rajone. Šitas miestas toksai man. Greičiau išvažiuot. Centre McDonald'e net apsauginis stovėjo. Tai va, bet reikia dar įkelt bagelį greitai po 7. Ir dar sutikau prie to sudegusio automobilio turistę, bet kuri kažkaip čia ar gyvena, ar kažkiek jau laiko, ilgesnį laiką, sakė, nematė dar to autobuso, nors dažnai praeina. Tai šviežės. O prieš tai dar buvo sudegęs automobilis, nespėjau nufilmuoti, taip lėkiau nuo kalno. Tai sako, jos klausiu, kiek šitą mėgstą saugų, sako, visiškai nesaugų. Na, tai sako, visiškai nesaugų. Tai aš dabar per kažkokį priešingą pusę važiuoju, nei man reikia. O čia dar kilometriuką. Tada bandysiu išvažiuoti iš miesto ant nakties. Praktiškai šito miesto katedros namą plačiau. Bet nieko. Bus tu katedrų. Palangoj aš. Šiaip prancūzai lenkia, nu kaip kur. Dauguma adekvačiai gal, bet prie perėjų tai jie tiesiog nieko nepraleidžia. Pėstieji turi laukti, dviračiai turi laukti. Nu, apskritai, žodžio, betvarkė. Su tam tikrom dalim eismo, tai vaisu. Gal kaimeliuose išties jo viskas tvarkingiau, bet nu, miestė centra, tai didelis balaganas. Tik ir žiūrėk, kad tavęs nenutrenktų realiai, pristabdai visada. Vos ten nenulipino tą dviračią. Nu va, blogelis kelias, kažkaip atšalo 9 valandas, tai užsivėlinau dar esu tą miestę, tiesiog nušaliau. Tai matysim, kaip seksis čia dabar su nakvynė ir panašiai. Dievai žino. Žodžiu, jau sutemo, kol įkėlė vlogą, nespėjau išvažiuoti iš miesto. Nuspėjau iš to centro ir to miesto išvažiuoti, atvažiavau į kitą rajoną.
nežinau, kiek saugu ar kažką. Nakvynė ne pagal planą, bet bandysim nakvot čia, jau nelabai yra kito pasirinkimo, arba tektų visiškai per tamsumą važiuot per miestą ir tada už kažko, bet jau irgi yra nuovargis, tai numegot, susimatom ryti šito, ate.